Kokia Lietuvos gyvūnų prieglaudų realybė? Turėtų nori, kad aš vėl truputį pažliumčiau dabar. Kodėl mes vis dar vengiame priglausti vyresnio amžiaus šunis? Ar gali iš prieglaudos paimtas keturkojis būti ištikimas draugas? Koks šių keturkojų kelias į tikruosius namus? Aš tave suprantu. Laidą remia augintinių ekspertai PET24. Gausus kokybiškų prekių augintiniams pasirinkimas. Profesionalios konsultacijos ir viskas, ko reikia ilgai ir įsimintinai jūsų ir augintinio draugystei. Šuo gyvenime yra beprotiškai gerai. Tu gali duoti labai nedaug, o gauti atgal keturgubai. Nes tai yra besaliginė meilė, tai yra besaliginis prisirišimas. Būti su šuniu yra džiaugsmas, o to džiaugsmo šitie padarėliai į namus atneša nerealiai daug, nes jie visą laiką padaro taip, kad mes šypsotumėmės. Nėra svarbu šuns markė, yra svarbu noras pasirūpinti juo. Tokiomis mintimis dalijasi Gabija ir Rita, pakeliui į Vilniuje esančią Tautmilės gyvūnų prieglaudą. Jos abi įsitikinusios. Kiekvienas šuo nusipelnė turėti šiltus namus ir mylinčius šeimininkus. O kol kas jų laikina užuovėja pramoninių įmonių apsuptyje, prie judraus kelio įsikūrusi prieglauda. Tai mažas, skurdus pastatėlis su 30 keturkojų. Nu, pasiruošus. Aha. Bet tu buvus čia? Jo, aš buvau, bet aš buvau prieš kokių 1,5 metų gal. Nu jo, bet kai nesi buvęs, tai pirmą kartą, kai atvažiuoji. Manai, kad labai daug pasikeitė. Iš lauko netraudo. Manau, kad visai nepasikeitė. Mus pasitinka ne vienerius metus kartu su savanoriais čia plušanti Olga. Moteris kviečia užeiti į vidų ir susipažinti su čia besiglaudžiančiais keturkojais ir jų istorijomis. Čia mūsų Uršuliukas, jis turi autoimuninę lygą ir dėl to jis pastoviai gauna vaistus. Nors jo charakteris iš tikrųjų auksinis yra. Puikiai gyvena jau pas mus 7 metus, deja negalim jam rasti namus. Bet iš daugelių savanorių girdžiu, aš jį paimčiau. Puikiai suprantu, žmogus nori paimti namus, gražą, mielą, išauklėtą šuniuką. O čia ateinu, nu pabaisa, akis išvirti. Griebė viską, kad tik tai galima suvalgyti ar negalima, kas į burną telpa. Čia tiesiog dėl vaistų toks poveikis buvo. Ir po to jau laikui bėgant, kaip pamačiau, kokia jo yra didelė širdis iš tikrųjų, nu, supranti, kad čia visi tokie šalutiniai šitie dalykai, kad jis vargšelis gyveno su tuo ir nepaisant to jis myli visą pasaulį. Jaudina ne tik Uršuliuko, bet ir kitų šunų praeitis. Čia mūsų seniora Liuka, jinai gyvena jau pas mus virš metų ir buvo prie trasos rasta ir mes tikrai tikėjomės, kad jinai suras savo šeimininkus, ta prasme, kad sugrįš, atsiras šeimininkai jos tikrėjo. Bet nes kadangi buvo jinai labai prižiūrėta, apkirpta, bet dėja, jokie skelbimai nepadėjo, šeimininkai taip ir neatsirado. Liuka serga epilepsija, tokia reta forma, kai jinai tiesiog galva trūkčioja jai. Bet laikomės su vaistukais, viskas kaip ir gerai, gyvena senutė savo gyvenimą. Mes sveikų gyvūnų niekada nemygdom, bet kartais reikia tiesiog padaryti tokį sprendimą labai nelengvą, kai reikės atsisveikinti su šuniuku. Tai apie Liuką irgi taip galvojam. Buvo nuvažiavę pas veterinarus, įvertint kraujo tyrimus, jos bendrą būklę. Nu, nusprendėm, kad jinai dar vis dėlto jaučia malonumą iš gyvenimo. Ir labai smagu buvo, kai jinai po to pabučiavo, tiesiog palaižė, taip atsidėkojo. Išgirdusios Liukos ir kitų šunų istorijas, tiek Gabija, tiek Rita nesulaiko emocijų.
Bet tu supranti, kaip žmonės nenori imti senų šunų, negražių šunų, ligotų šunų. Arba kur sako, kad neturi laiko užsimti su šunim. Bet tu supranti, tu net jeigu neturi laiko užsimti su šunim, jam namuose su meilė yra ženkliai geriau negu čia. Tu nori, kad aš vėl truputį pažliumčiau dabar? Nu, aš dabar jau galimai irgi truputį žliumbiu, tai žinai. Kai tu eini ir matai, kad jie loja, kai kurie urzgia, kai kurie puola, gali atrodyti, kad jie yra labai pikti, bet iš tikrųjų jie labiausiai tai daro dėl to, kad yra išsigandę. Ir tai yra jų gynyba. Bet kai tie visi šunys pradeda leisti tau kasyti ausį, arba kaip smiltelė tenėlė, sako, nu, žiūrėk, gali dar mane paglostyti. Ir pabandai įsivaizduoti, ką jie gyvenime yra iškentę, pavyzdžiui, kaip liuką. Tai tada yra truputėlį sunku neapsižvimti, yra neįmanoma neapsiverkti iš tikrųjų. Tada save guodi tuo, kad jiems čia yra geriau negu ten, kur jie buvo, ir kad jiems gali būti dar geriau. Visiems, kurie galvoja, kad nusipirkti šunį, kuris yra gražus ir kuris yra veislinis ir kuris va tokio aš noriu, ne kitokio, aš labai siūlyčiau pergalvoti, atvažiuoti bent vieną dieną į bet kurią prieglaudą ir pavedžioti tuos šunis. Nu, jie visi gražus, jie visi faini, jie visi nori meilės. Pirmiausia, mes visada išsiaiškinam, kokie lūkesčiai, kokie norai šeimoje. Ką jie tikėsi iš gyvūno, kur laikys gyvūną, kiek skirs priežiūrai. Nes irgi, jeigu mes gelbėjom gyvūną iš gatvės, įdedam daug lėšų gydymui, visada pas mus premium klasės arba netgi specializuotas ėdalas yra, kad atsistatys sveikatą. Mes ir mūsų savanoriai įdeda visą savo širdį. Ir po to padovanot šunį prie būdos, kad košė mintų vien su riebaliuku, nu tai atsiprašau, ne tam mes gelbėm. Tai jeigu kažkas ateina ir sako, nu man čia sergiuką duokit prie būdos, ką jūs jiems sakot tada? Signalizaciją įsigykit, geriausia bus. Dėl signalizacija, prie būdos. Yra kažkoks tai periodas, kaip, pavyzdžiui, tu pasiemi šunį, nu, pasibandyti. Mes prašom visada žmonių, kad jie ateitų pas mus ir pavedžiuotų. O kai kurie, vat, dabar atvažiavau, dabar noriu. Nu, tai ir kažkaip tai per greitai, tikrai per greitai, nes čia ne vieneriems metams šitą šuo tau bus draugas, tai sako, mes šiandien negalim padovanoti, atvažiuokit rytoj. Ir būna, kad dažniausiai tokie žmonės neatvažiuoja tada. Jo. O kai kurie tiesiog vaikšto patys, kaip jūs sakot, matuojasi ir po to sako, nu, mes jau subrendam, viską supirkom, ko dar reikia, paklausė, nu, tai vat su ramia dušė tada tokiems dovanojam, nes žinom, kad jie jau ruošiasi. Čia jau žingsnis jiems bus, o ne šiaip žaisliuką paėmė. Kai jau įsitikinat, kad gyvūną galima atiduoti iš prieglaudėlės šeimai arba žmogui, be ko jūs niekada gyvūną neatiduodat? Mes su kiekvienu būsimu šeimininku pasirašom sutartį, dovanojamą sutartį. Jis palieka mums savo duomenis. Čipą, kurį turi kiekvienas mūsų dovanojamas gyvūnas, mes perrašom jo vardu. Na ir šitoj sutarty yra toks punktas, kad 2 savaičių bėgį jis gali grąžinti mums šunį. Jeigu kažkas tai ateity sutiks, tai jis pirmiausiai mus turi informuoti apie situaciją. Ir be abejo, šeimininkas įsipareigoja prižiūrėti šunį, gydyti, jeigu reikės, skiepyti kiekvienais metais. Jeigu šuo dar nekastruotas, jis privalo kastruoti, sterilizuoti. Ir šunį, ir katę. Čia yra prievolė tokia. O čia cepelinas. Nors prieglaudoje jis dar naujokas, bet jau spėjo užsitarnauti savanorių simpatijas. Labai draugiškas yra, labai gražiai bendrauja ir su vaikai, ir su suaugusiais, ir su šuniukais. Moka bendrauti, matosi, kad gyvena tikrai su žmonėmis, kriaustas nebuvo. Ir tokia jo istorija, kad paprašė žmonės, sako, va, jau blaškosi 2 savaitės, jis prie mūsų namų. Čia Vilniuje radote? Rado. Prie Nemenčinės. Ir sakau, nu gerai, tuoj pagalvosim, kaip su vieta bus.
Bet visagalis internetas mums padėjo, pamatėm po to skelbimą, kad negali moteris prižiūrėti ir tiesiog ieško jam namų. Kadangi niekas neatsiliepė, tai pabandė pamėluoti šiek tiek, pasakė, kad vats atklydo, kad vis tiek laukia pavojinga jam nu, ir mes priėmėm. Olga išduoda. Judrus, vietoje nenustykstantis cepelinas turi keletą problemų. Pirmoji – antsvoris. Ir? Užpakaliuko yra guzelis, ten yra riebaliukas toksai, bet nu, laikui bėgant išoperuosim. Ir matyt, jis nematė asfalto visiškai, gyvena gal uždaram kieme ir todėl jo yra labai labai ilgi nagučiai ir reikia jos karpyt. Mes su mergaitėm bandėm apkarpyt, bet žiūrim, kad labai didelis stresas jam yra. Nors cepelinas linksmas ir energingas, bet ant jo nugaros esantis gumbas kelia nerimą. Rita su Gabija supranta, sprendimą būtina priimti nedelsiant. Važiuosi, aš tau mašiną į sostą padarysiu. O, tai. Aš suprantu, kad aš jau galėsiu pareiti, ne dabar. Ne, tai tu vairuosi. Tu vairuosi, cepelinas važiuos. Taip, taip. Mes jį nurodom prieglaudai, norim jam surasti namus ir jis va čia turi tokį guzą. Šiaip iš pažiūros atrodo sveikas, tik tai, kad nekirpti nagai, panašu, kad jam nelabai patinka juos kirpyti, bet ko mes tikrai nežinom, tai va kokia kilmė yra šito guzo ir nu ką su juo daryti. Ar gyvūnas yra labai piktas ir mes galime ne. Prie jo liestis? Jis nėra piktas, bet yra dalykų, kurių jis nemėgsta. Labas cepelinai. Labas cepelinai. Taip, susidraugaukime. Susidraugaukime. Taip, skaniukas bus vėliau. Dabar mes susidraugaukime. Susidraugaukime mes su tavim. Taip, mes jau beveik susidraugavom, sakai. Dabar sakyk, aš tave apčiupinėsiu. Nu, aš suprantu, aš tave suprantu, bet nu, žinok, taip reikia, zaikė. Nu, žinok, taip reikia, katinukai. Kadangi matau, kad šuniukas yra pakankamai piktas. Nu, piktas jis išsigandė. Čia veterinarams, tai piktas yra, tai mano ir jūsų saugumui mes patarėme uždėti antsnukį, kad mūsų rankos nebūtų sužalotos ir jūsų. Taip, žiūrėk, cepelinai, op. Oho. Kaip čia, kaip ant tavęs? Oho. Taip, įmenkite daiktą namą, nes taip, cepelinai. Koks gražus ant snukiuką. Taip, pamatosim gyvūnų temperatūrą. O, aš čia nepatikstu. O, aš čia nusimovė. Aš prašysiu, kad jūs išeitumėt ir da gyvūnas būna ramesnis ir mūsų klauso, nes jis jaučia jūsų... Nerimą. Taip, jaučia jūsų nerimą ir o prie mūsų jisai bus šiek tiek elgsis kitaip. Tai gal paprašysiu, kad jūs išeitumėt ir mes su kolege susitvarkysime su juo, apžiūrėsime, pilną apžiūrą padarysime, paimsime to pačio kraują, pažiūrėsime, kokia yra bendra savijauta, tai bendras kraujas bus, tai mes pažiūrėsime, kiek mes turim eritrocitų, leukocitų, neutrofilų, kadangi prie to pačio dar erkinis sezonas vyksta, tai matysime, kaip yra ir su trombocitais, kadangi erkinė pernešama liga, pirmą dalyką, ką numuša, tai trombocitus ir eritrocitus. Ir aišku, kadangi šuniukas yra iš prieglaudos, nežinia, kaip jisai buvo auginamas, kaip maitinamas, tai mes patikrinsime dar ir kepenų, inkstų veiklą ir gliukozę.
kuo cepelinui baigsis vizitas pas gydytoją? Koks bus veterinaro verdiktas? Ar parodyti dantys nesutrukdys cepelinui surasti mylinčius šeimininkus? Visą tai sužinosite kitoje Duok leteną serijoje.